klausyk, tu, žiūrėk, lyg tai atskrenda atakamsai. Žinai, aš manau, nu, pirmiausia, mes palaukim, nes jau trečias kartas, kai sakoma, kad tuoj bus. Aš manau, jog tas vat, Neptūno smūgis į tą priešlėktuvinės gynybos stotį Kryme, yeah. Atidarė vartus atakamusui, kai jie smogė ir nieko nebuvo. Ir, aišku, antskrydžiai prieš Maskvą, kurie irgi nieko nebuvo. Kruizerį turime, bet kurie tie atvykome į Maskvą City ar Cruiserį? Ne, ne, į Maskvos miestą. Maskvos, okay, taip. Ta, reguliarus antkryžiai Maskvos miestą, supranti, nesukėlė jokios reakcijos. Galbūt, supranti, pagaliau kažkas tai vyksta praspaudžiama. Tas, klausyk, mes puikiai žinom, kad administracijoje yra dvi pusės. Mhm. Tai yra jau minėti, supranti, šitas Salivanas ir Miliai, kurie yra akivaizdžiai linkiai draugystę su Rusija, arba bent jau nerazinimą Rusijos. Aš to apie Milį nesakyčiau, bet Salivano atveju sutiko. Būtent Miliai, kaip generolas profesionalas nuteikinėjo Amerikos kongresą prieš pat šitą dalyką, kad ukrainiečiai bus sumušti per 3 dienas ir nėra čia ko su jais prasidėti. Čia yra žinomas dalykas, kai jis buvo pakviestas į, dabar jau paminu, ar kongreso ar senato komitetą liudyti, supranti, jis tą dalyką susakė ir iš tai iš karto buvo nutekinta iš žiniasklaidą ir būtent iš ten paėjo tos 3 dienos, supranti, iki užėmimų. Ir vėliau, supranti, Miliai kelis kartus yra pasisakęs, kad na, maždaug nieko čia nebus iš tų visų polimų, reikia ieško taikos. Ir yra šitas valstybės sekretorius Blinkenas ir gynybos sekretorius Austinas, kurie akivaizdžiai yra už tai, kad Ukraina turi gauti maksimumą. Yeah. Ir va, kai sakoma, kurie laimė vienu ar kitu metu. Galbūt šiuo metu, supranti, Blinkenas paėmė viršų. Dieve duok, supranti. O šiaip tai, na, aišku, mes čia prisišnekėjom, supranti, kad daugiau nelabai kam laiko yra, aš jau sakau, ne, sakau, kaip jau mintis nusimušė. Bet šiaip tai pakalbėsim kitoj laidoj, turbūt, vėl yra padarytas labai geras rusų tyrimas, supranti, apie būtent kontrpuolimą ukrainiečių. Tenai jie įvertino, kaip vyko ukrainiečių puolimas, kaip rusai reagavo, kokias išvadas darė rusai, kokias išvadas darė ukrainiečiai, kokios perspektyvos. Iš esmės, Britai jau nuteikinėja, kad kariauti reikės visus kitus metus. Ir jie labai tenai argumentuotai su pavyzdžiai supranti, paaiškina, kodėl tarkim visos tos treniruotės, kurias praėjo ukrainiečiai vakaruose, nedavė laukiam rezultatų. Nes, nu, paprastas dalykas. Pirmiausia, norint parengti brigadų štabus arba batalionų štabus, reikia mokyti ne 2 arba 3 žmonės štabą, bet visą štabą. Nes dabar žmonės praeina parengimą, atvažiuoja maždaug, jie tenai supranti jau kažką išmanantis NATO procedūras, o kiti tai neišmano. Ir jie nesusišneka. Tarpusiai, jie kalba tai vieną kalbą, bet vat, būtent ta vat, operacinė kalba jie skirtingom šneka. Bet nes reikia mokyti visus. Antras dalykas. Tai ką mūsų svečias tada pasako. Taip. Ir kaip jisai Vespa kažkaip jisai. Taip. Ir beje, jį reikia vėl pakviesti, nes jisai, aš kalbėjau. Jisai nebuvo, jo. Aš su juo kalbėjau už vakarą, jisai sakė, turi daug minčių apie šitą polimą. Tai suorganizuok čia, kad būtų. Jo, tai čia okay. ne problema. Antras dalykas. Įvairios saugumo procedūros NATO poligonuose, kurios įvestos rengiant taikos meto karius. Kad, nu, pavyzdžiui, ukrainiečiai nuo pat nulio, mokydami karį, dar skyriaus lygmenyje moko dirbti portilerijos apšaudimu. NATO poligonuose tai neįsivaizduojama dėl saugumo reikalavimų. Ten turi praeiti visą eilę mokymo stadijų, išlaikyti ten egzaminus, kad galima, o tada jisai bus leistas prie kovinio šaudimo. Ukrainiečiam tiesiog kalbos laiko nėra ant to šiandien. Jeigu atvažiuoja iš Ukrainos kariai, kurie jau praėjo pirminį apmokymą, jos jau galima mokyti, pavyzdžiui, kopos lygmenį. Tai vėlgi prasideda, žinai,